Jubiliejinis 30-asis BCF LKL pirmenybių sezonas pasiekė savo finišo tiesėje, pasiekė savo paskutinėje savaitę. Su kamuoliumi prieš Buskičio. Pameta kamuolį Nikola Popovičius, vėliau pats užkliuvo už savo kojos ir vos ne keturiomis padovytis Buskičių, bet lieka pastarojo už nugaryje ir 5 kartus pašokdino varžovus. Popovičius dar kartą įsigudrina triptelti ant parketo, o Mantas Rupštavičius savo ruoštų triekštelį. Buvo blankus ir penktadienio rungtynėse, kuriuose likus minutai ir 20 sekundėm plus 8. Šeškus, Buskičiui. O čia kaip iš natų žaidimas, fantastiškas. 11% taiklumas metant iš toli. Toks savotiškas apšilimo dievas. Vytas Žulskis, o relikas rodo, kaip reikia. Priverčia žavėtis tuo, kaip tarp daug aukštesnių varžovų jis sugeba žaisti naudingai. Čia Čemelas Morisas išlygina elementą po kiek mažiau negu po 2 per susitikimą. Nėra piknaudžiaujantis tais tolimais metimais, kaip pavyzdžiui vargšą Aurimą Majauską, kuriam dabar tie tolimi metimai nebekrenta net ir iš gerų galimybių, bet krenta jie Čemelui. Kolo mano užtvara, susikeitimas ginamaisiais, klaida. 7-oji panevežėčių klaida, Glinas Watsonas iki galo. Ir kaip gražiai savo sukelia ir jis pats. Kas prižiūrėjo? Niekas neprižiūrėjo Jeffrey Garrett'o patys laksą. Publika norėjo žingsnių, bet publika gavo dėjimą iš viršaus. Dar čia visi. Taip, laksą. Laksas taip ir prasidėjo šis išsiskaičiavimas pirmais antrai. Iškauskis. Relikas lieka prie jo. Į medį atrodo jau įlipo Domis Bičkauskis. 18-9. Tokia klaidų statistika. Gal jo dabar tiesiog norėjo, kad panevežiečiai ne taip blogai jau susitikimas. Tikrai ne pačios kokybiškiausios minutės aikštėje. Kaip ir jiems teikit jiems iki šio Jordano Dobby metimo. Mes negalim savo to leisti. Ir tada išini po ilgosios pertraukos ir prarandi 10-3 rungtynių kelinuką. Ir tai dar nėra pabaiga, prasideda. 9 minutės grynojo žaidimo laiko iki 4 kelinuko pabaigos. Jonava tiesiog nesustabdoma tas pasirodymas šį vakarą. Ir vis dar nei vieno taško 4-ajame kelinyje. Iki šios sekundės. Kristianas, kuo pasinaudoti nepavyksta. Popovičius, kersas perdavimas, Morisas. O dabar įmama panašėti į kitų pastarųjų akimirkų, kai panevežiečiai sužaidė gerą atkarpą ir bent kiek sumažino savo atsilikimą. Glinas Watsonas. Paskutinė atakai skirta. Čia jonaviečiai, aš užsimanau aviečių. Visą sezono metu išgyvenu šitą problemą visos. Tokia liūdna pabaiga panevežio krepšinio sezono. 82, 63.